Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiogiai, šiandieną kalbuosi su Seimo mišrios frakcijos nariu Povilu Urbšiu. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai ponia Urbšy, jūs prieš savaitę išėjote iš Valstiečių ir Žaliųjų frakcijos savo norų. Nežinau, ar savo norų čia jūs galėsit pakomentuoti, ar iš tiesų tai buvo jūsų sprendimas. Bet suprantu, kad jūs dabar su kai kuriais buvusiais frakcijos nariais ir galbūt dar esamais organizuojat maištą ir norit galutinai suskaldyti frakciją. Taip reiktų suprasti iš viešos erdvės. Na, jeigu dėl mano išėjimo, tai aš jau daugiau negu prieš mėnesį esu pasakęs, kad jeigu mes nesudarysime komisijos, kuri ištirto iškilus visuomenės klausimas dėl agrokoncerno reikalų susijęs su žemėm ir trašom, aš trauksiuosi iš tos frakcijos, nes aš manau, tai būtų pažeisti pamatiniai dalykai, kur mes sakėme, kad netaikysim dvigubų standartų. Skaidrumą. Gerai, bet Ramūnas Karbauskis buvo kalbėjęs apie tai, kad jeigu jūs nesitrauksite, tai jūs išmest, tai gal jūs čia užbėgote įvykiam už akių? Ne, šiuo atveju yra tai, kad mane bandė išmesti ir dauguma frakcijos vis dėlto nusprendė, kad gali toks būti žmogus, kuris gali turėti kitokią nuomonę negu Ramūnas Karbauskis. Tas jau buvo įvykęs prieš 3 savaites. O ką reiškia bandė išmest? Ne, tai buvo susirinkusi frakcija. Ir Ramūnas Karbauskis būtent pasiūlė svarstyti mano klausimą dėl buvimo frakcijoje. Ir... O jis jums buvo pasiūlęs pats, tarkim, kad na, gal jau laikas išeiti? Na, matot, aš visada sakiau, kad frakcija tai nėra vienasmenis darinys. Aš laisvą valią atėjau, laisvą valią išeisiu. Ir frakcija išreiškė savo nuomonę, įvairių nuomonių buvo, bet pats, kaip Ramūnas Karbauskis pasakė, nu ką, čia tuo ir geras mūsų suėjimas, kad nereikia priminėti jokio sprendimo. Nes jis pamatė, kad daugumos jisai neturės dėl mano išmetimo iš frakcijos. Gerai, bet tai, kas apie ką kalbama viešoj erdvėj, kad ne va, jūs ir dar maždaug 10 valstiečių frakcijos narių ketinate kurti naują frakciją arba norite atskilti, čia taip pat figuruoja Justo Džiugelio dabartinio valstiečių frakcijos nario pavardė, kad ne va čia jo iniciatyva, tai gal jūs galite pakomentuoti, kas čia vyksta. Po to, kai aš apsisprendžiu išeiti iš frakcijos, netoleruodamas būtent tų dvigumų skaidrumo standartų taikymų, tai aš tada viešai pasakiau, kad aš neatmetu galimybės, kad gali Seime susidaryti Seimo narių laisvų mandato frakciją. Nes konstitucija yra įtvirtinta, kad Seimo narys yra ne partijos, ne frakcijos, o tautos atstovas. Mhm. Bet tai konstitucija jam ir laisvą mandatą numato, tai apie būtent, ką jūs čia kalbate? Būtent, bet kažkodėl tai pamirštama, nes daugelis frakcijos lyderių, vadovų nori iš tų Seimo narių padaryti ne tautos atstovus, o frakcijinius atstovus, vos nesraiktelius. Tai aš tą pasiūliau ir netikėtai supratau, kad formuojasi dar vienas darinys, kuriame aktyviai dalyvauja Bronius Matelis ir tas pats Justas Džiugelis. Nes šiaip pavasarinė temperatūra Seime, jinai kylanti yra. Konkuliuoja įvairios frakcijos. Liberalai konkuliuoja, tvarkiečiai konkuliuoja ir tame tarp ir valstiečių frakcijoje tas konkuliavimas yra. Ypatingai tos tendencijos, kurios dabar įsivyrauja, norint pritaikyti partinį formatą valstiečiams, aš manau, jisai tik tą temperatūrą sukelia dar labiau. Nes mes formavomės kaip nepartinis darinys ir kai kalbėjom, kad nepartiniai biletai, o vertybės ir kompetencija. Bet dabar noras primesti daugumos nuomonę mažumai, man atrodo, vienaip ar kitaip sukelia tam tikrą įtampą ir kai kuriems frakcijos nariams gali kilti klausimų, palaukit, ar mes su tokiamis sąlygomis atėjome į frakciją. Tai kokiai daliai tų frakcijos narių kyla tų klausimų? Tai, kiek yra nepatenkintų valstiečių? Iš tikrųjų, tas skaičius yra įvairius, bet aš pavadinčiau, jis mistinis yra. Aš girdžiu 10, 14, bet aš nustebau, kad būtent Bronius Matelis dalyvauja labai aktyviai tam, kad per Justą Džiugelį ištraukti dalį nepatenkintų frakcijos narių. Aš manau, kad tai gali būti ne kas kitas, bet tam tikras slaptas konservatorių planas, kaip suardyti frakciją. Kur šitas nes, konservatorius matote? Nes praeitais metais irgi buvo konservatorių vilionė, bet tada taktika buvo kita. Jie buvo konservatoriai pasiskirsti, su kokiais valstiečiais kalbės, bet nepavyko išjudinti. Dabar taktika pakeista. Yra pasinaudojama būtent Broniu Mateliu, kuris tarsi yra iš mišrios
grupės kabutėse, bet kuris savo politinę ateitį sieja su konservatorių palaikymu Panevėžyje. Jisai naudojasi tuo, kad, sakykime, jūs tas Džiugelis, jūs turi kitokią nuomonę, jam gali būti nepriimtinas tas vienas menis, sakykime, Karbauskio toks diktatas. Ir tokiu būdu bandyti atskelti žmonės ir padaryti grinai tą frakciją satelitinę konservatoriams. Mano atsiradimas šiek tiek, aš manau, sujaukė šitą kortų namelį, nes aš siūlau laisvo mandato ir sakau, kad šita frakcija nebūtų kaip opozicija valdančiai ir vyriausybės programai, nes jeigu mes išeiname iš tos frakcijos, kur mes turėjome rinkiminius pažadus, tie rinkiminiai pažadai buvo sudėti į vyriausybės programą, tai mes turime palaikyti, kas susiję su socialinės atskirties mažinimu, su skaidrumu ir taip toliau, bet kartu išsaugoti kiekvieną savo individualiai laisvo mandato teisę. Tai kai atsirado kita alternatyva, tai savotiškai yra tai, kad žmonės, kurie gal galvojo esant reikalui persigrupuoti, jie dabar yra tokioj dvejonėj. Ir čia tas mano pasiūlymas yra įspėjimas Seimo frakcijos vadovams. Nesukiokite rankų Seimo nariams, nes jie gali turėti kitą pasirinkimą. Ir tai būtų laisvo mandato frakcijos pasirinkimas. Tai gerai, tai aš suprantu, kad su Broniumi Mateliu, tai jūs nesimpatizuojat vienas kitam ir čia yra labai daug asmeniškumų, kalbant apie visą šitą situaciją, kiek čia yra tiesos apie tos konservatorius ir jų bandymus supriešinti valstiečius per Matelį, sakykime, nežinau, čia yra jūsų teorijos, bet man įdomu, kokia apskritai yra ta situacija valstiečių frakcijoje? Na, tarkim, kiek yra iš tiesų nepatenkintų žmonių? Nes, kaip jūs ir sakote, tie bruzdesiai turbūt nuo kadencijos pradžios vyksta. Bet kiek iš tiesų žmonių, kurie yra pasiryžę išeiti iš valstiečių frakcijos dėl to, kad jiems netinka sprendimai dėl žemės ūkio reikalų, dėl to, kad, kaip jūs sakėte, yra Ramūno Karbauskio jaučiamas diktatas frakcijoje? Kiek tikrai apsisprendusių, nes gandai visada, bet sprendimų nėra. Ar bijoma kažko? Tai labai trumpai, jeigu dėl Matelio, tai tikrai nėra mano asmeninės ambicijos, tikrai jis save sieja su konservatoriu, šiai vienareikšmiškai, bet dėl apsisprendimų išeiti iš valstiečių frakcijos, man atrodo, tai perdėtos prognozijos, kad yra žmonių, kurie yra nepatenkinti ir gali jie išeiti, jeigu iš tikrųjų bus taikomas to karšto lygintuvo principas, norint visus prilyginti prie vieno mastelio. Taip gali atsitikti. Bet taip, kad būtų dabar apsispręsta išėjai, tokio dalyko nėra. Bet yra juk ir valstiečių žaliųjų partijoje du lyderiai. Tai yra Ramūnas Karbauskis ir Saulius Skvernelis, kurių nuomonės irgi dažnai nesutampa, nežinau, ar specialiai, ar nespecialiai, bet lyg atstovauja du flangus. Tai tarkim, didžioji dalis frakcijos narių linkia palaikyti kurį lyderį ir tarkim jūsų tą laisvo mandato frakciją, jeigu tokia atsiras. Tai suprantu, kad jį palaikys Skvernelio pusę labiau. Aš manau, kad turėtų ne tik tai Skvernelio pusę, bet ir to pačio Karbauskio pusę. Nes jeigu iš tikrųjų tie žmonės, kurie nuspręstų išeidinėti iš valstiečių frakcijos, tai geriau, kad jie ateitų į to laisvo mandato frakciją, kuri nebūtų satelitinė opozicijos frakcijos dalimi. Tai tuo labiau, kad mes matome pas liberalus, verdo tos politinės aistros, irgi nežinia, į ką jos išsilies, ir pas tuos pačius tvarkiečius. Tai, man atrodo, tai, ką mes stebime, tai yra natūralus vyksmas tam Seime. Nes Seime, ypatingai dabar, kaip viešinama ta informacija dėl įvairių ryšių, kai mes matome tam tikrą susipriešinimą to viduje frakcijoje, kai eina tokie svarbus įstatymai susijusių mokestiniam reformom, kurie irgi paliečia tam tikrus dalykus susijusius su Seimo narių įsipareigojimais rinkėjams. Ir todėl iš to konkuliavimo, kad gali atsirasti naujas darinys, aš tame neįžiūriu jokios problemos. Bet kita vertus, žinodami, kad gali atsirasti toks darinys, kaip aš minėjau, gal frakcijos lyderiai susimastis ir gerbs būtent Seimo nario laisvų mandatą. Grįžtant prie jūsų, kiek valstiečių žaliųjų sąjunga į jūs investavo? Žinokite, aš taip įsivaizduoju, kad nebuvo tos investicijos, nes kaip ten bebūtų. Per rinkimus nebuvo. Per rinkimus aš naudojau savo asmeninės lėšas,
savo asmeninės lėšas, būtent vienmandatinė apygarda. Aš pats save išsikėlęs. Už savo asmeninės lėšas aš agitavau už valstiečius. Aš nenaudoju valstiečių logotipo ir atvaizdų. Nei Ramūno Karbauskio, nei Saulių Skvernelio. Negana to, būdamas sąraše, aš buvau septintas, mane pirmumo reitingavo virš 30 tūkstančių žmonių. Aš atsidūriau penketukė. Tai kai kuriais atvejais žmonės, matydami mane valstiečių sąraše, ir balsavo už valstiečius. Šiuo atveju aš jiem nieko neskalingas. Atvirkščiai galbūt. Gal jie truputėlį skalingi man. Gerai, jūs užsiminėt apie viešinamas pažymas. Tai jūsų manimu, po tos periodiškos dozės informacijos. Lyg kas kelios dienos, štai jau dvi savaitės yra pateikiama po truputėlį tų užtušuotų duomenų, kurios yra VSD pažymose. Kaip čia viskas gali išsirutuliot? Mes laukiam komisijos išvadų, jos turėtų būti jau kitą savaitę, bent jau kaip skelbė Vytautas Bakas. Žinot, aš siūlyčiau atitušuoti. Dabar tas užtušavimas toks lyginis, nes vienai per kitaip tarsi dozuojama informacija ir mes sužinome, o kas ten užtušuota yra. Tuo labiau dar man keišiausia yra tame, kad prezidentūros atstovas pasako, kad prezidentė nebuvo informuota apie lygiaus Masiulio ryšius su MG Baltic. Na, žinote, atsiprašau. Tai tada ką, valstybės saugumo departamentas veikia prieš valstybę. Jo pareiga buvo informuoti, bet dabar... O kodėl veikia prieš valstybę? Gal tai yra konspiracija žvalgybos, ar ne? Kad maksimalus saugumas užtikrinamas šiuo atveju. Ir jūsų manimu, čia yra... Mes kalbame apie tai, kad specialiųjų tyrimų tarnyba atliko tyrimą. Tyrimas buvo susijęs su politinė korupcija aukščiausiam lygiai. Aš iš savo asmeninės patirties dar kartą galiu pakartoti, kad apie tokius tyrimus prezidentė tiesiogiai būdavo informuojama ir šiuo metu irgi turėjo būti informuojama. Ir tai dabar apsimesti, kad aš nieko nežinojau, tai aš mažų mažiausiai tai yra netiesa. Nu gerai, bet tai kas jūsų manimu čia vyksta? Meluoja kažkuri pusė? Aš manau, kad vat yra tai, kad visi eina su šūkiu tiesos. Bet mes matome tai, kad ne viena, ne kita pusė nenori pilnos tiesos. Yra nutilėjimai, užtušavimai. Ir tokiu būdu, man atrodo, yra manipuliuojama žmonėmis. Tik sukūrėme iliuziją tiesos. Tai bet kas manipuliuoja? Aš turiu meni tai, kad kurie iš šito skandalo nori. Ne, šiaip iš karto sakau, kad tiek valstybės saugumo departamentas, jisai dabar tapo įrankiu. Ir aš bijau, kad jis taps kraštiniu. Nes dabar jau prezidentūra nusiplauna rankas ir sako, mūsų niekas neinformavo. Ir dabar mes matome, kaip ta informacija yra dozuojama ir panaudojama ne kam kitam, o politiniams tikslams. Būtent politiniai galiai sustiprinti ar politiniai galiai susilpninti. Šiaip, kad prezidentė iš to žaidimo nori išeiti ant balto žirgo, akivaizdu. Tai, kad valstiečiai gali likti tose politinėse dulkėse ir kaip tokie tam tikri įrankiai, kuriais bus pasinaudota, irgi panašu. O kas jūsų manimu, na, Vytautas Bakas kalba apie tai, kad kai bus paviešintos išvados, tai bus matomas visas paveikslėlis to, ką vykdė tiek specialiųjų tyrimų tarnyba, kokius tyrimus vykdė, sudėjus su žvalgybos vykdytais tyrimais. Ir va štai bendras tas paveikslas, jisai bus atskleistas su konkrečiais asmenimis, partijomis, konkrečiais objektais ir taip toliau. Bet kas iš to? Kas po to, tiksliau sakant? Ne, tai labai teisingas klausimas. Kas po to? Nes mes matome, tose pažymuose yra daromas išvados. Daromas išvadas dėl asmens, dėl politinės partijos ir ta pažyma net prilyginama vos ne aukščiausio teismo sprendimai. Taip, bet man per savo darbą specialiųjų tyrimų tarnyboje teko matyti visokių pažymų ir pačiam pasirašinėti visokios pažymos. Ir visada yra tas subjektyvumas tavo vertinime. Bet jeigu mes tą subjektyvumą pakelsime kaip absoliučia tiesa ir atimdami galimybę žmonėms paaiškinti, kodėl jisai susitikinėjo, kodėl jisai kalbėjo, kodėl tas sprendimas yra. Tai mes savotiškai tas pažymas ir tas išvadas padarysime tam tikro susidorojimo įrankiu dėl nepageidavimo vienu ar kitų asmenų. Aš nesakau, kad jie galbūt ir yra įsipainioję vienus ar kitus neskaidrius santykius. Bet sutikite tai, kad jeigu mes kalbame apie verslo grupių įtaką valstybėje, tai jų yra ne vien tik tai viena.
Tai jeigu mes pradedam kalbėti apie vieną, kodėl nekalbam apie kitas tas grupės? Paimkime tą energetinį sektorių. Yra prezidentės aplinkoje, sakykime, žmonės susiję su energetikos verslu. Yra tai, kad yra proteguojamas, pavyzdžiui, Fortum verslo interesai iš pačios prezidentūros. Irgi akivaizdu. Tai kodėl apie šituos dalykus tylime? Gerai, o jūsų nuomonė apie tą sekimą žvalgybos, ar ne, kaip šiuo atveju paaiškėjo, kad 10 metų buvo renkama informacija, ji greičiausiai gulėjo kažkur stalčiuose, nes tik tai dabar buvo išviešinta toje pažymoje. Viskas normalu jūsų manimu čia yra? Bet kurioje tarnyboje susikaupė tam tikri informaciniai failai. Bet paprastai tarnybos vengia šituos dalykus viešinti. Jos galima panaudoti tyrimams arba vienaip kitaip informavimui, bet jokiais būdais neviešinti, kad tai taptų tam tikras objektas, kurį galima interpretuoti kaip politinė medžiaga, būtent politinių galių žaidime. Nes savotiškai taip tarnybos ar departamentas politizuoja šitą informaciją. Tai man buvo labai keista, kad jie pasirinko šitą kelią, bet tai man tai yra tam tikras ženklas, kad valstybės saugumo departamentas nėra iki galo šališkas, priminėdamas tuos galutinius sprendimus, kurie, manau, kenkia pačiam departamentui. Ačiū Jums už pokalbį. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo.